Μαρία το Μαρινελιά του Μιλέτ. Να, σπάγε δε σου καστήν, μάνα για τέρα. Γίνει. Čia labai keistas klausimas, aš net nelabai supratau. Labas, labas teta. Kaip tir? Teta tai čia tėti, ta prasme, ar aš panesu su pasikeitų zilytė? Ne, gal. Kaip ir gerai. Kaip tau atrodo, kad šlovė pakeitė tave kaip asmenybę? Aš stipresnis už tai. Tie, kurio asmenybė šlovė pakeičia, asmenybės kaip po tokios dažniausiai neturi. Jeigu jūs asmenybė, tai jūs